Šeštadienio vakarą Delfi TV sveikina ištikimiausius savo bičiulius, kurie nusiteikia pasižiūrėti BetSafe LKL pirmenybių batalijas. Trečiasis ratas po truputį suka link finišo tiesiosios. Takamas iki galo, perkibojo Igno Lukošio, atsidaro Belgijos rinktinės. Vienas apsukęs varžovui. Jis yra nedovanotina klaida. Luzas perkibojo ore. Montgomery. Sanka iš kairio atakos krašto atsidaro varimo ir nusikaltimas, nes negali žinot, kada gausi taškus, lygiai tą patį dabar padaro Manuel Akoma. Bandymu. Pirmai pataikė Tubutis, nėra pražangos. Sanka iš viršaus. Darėdžio komandos ataka. Gintvainis kaip greit su Montgomery, žaibiškai kontratakuoja. Nepadaro to Montgomery. Dominikas Domarkas iki galo. Ir Tomas Digbe palei galą iš viršaus. Na dabar atiduos kamuolį į priekį Domarkas. Puikiai eina Rastubutis. Dominiko Domarkas. Tredvelas palieka erdvės. Dominikas Domarkas antrą kartą meta taikliai iš tolimo. Tiesiai Sargiūnui rankas atiduotas kamuolys 2 prieš 1. Ignas dalinasi kamuoliu. Domarkas iš eilutės. Kauskas švariai su Digbe gynyboje. Barefieldas iki galo. Mindaugas Ušinskas nusprendė nebelies varžovo. Nusiima kamuolį Nevėžis. Tą daro 19 kartą. Montgomery kartojo netaiklų. Kairėjame pusiau krašte. Montgomery. Šiame sezone. Domarkas tritaškis meta 42% taiklumu. 10,5 jo renkamo taško. Atakas nėra. Lekomas. 2 prieš 2 Dimša. Puikiai eina Rastubutis. Ne iš karto pagavo. Krepšininkai žaidžia dabar Nevėžis. Gintvainis pataiko iš toli, pasitikėjimo savi. Rezultatyviai įpūstų dar daugiau pasitikėjimo. Kėdainių komandai Montgomery! Jokubas Gintvainis. Dar kartą Jokubas Gintvainis, ne 2 prieš 2, numetimas Domantui Viliui. Šis pataiko iš kairio atakos krašto. Tokių derinių irgi matėme, dešinėje 2 prieš 2 su centro įkirtimu. Sanka pataiko. Į nepagrindinę pusę, nepagrindinė ranka, Dominikas Domarkas pataiko. Kaip ir Domarkas. Sušinskas. Ojojoj, Mindaugas. Tai yra formalumas, nors aišku, reikia stengtis. Pralaimėt kuo mažiau, laimėt kuo daugiau. Jogminas. Manau, Lekomo, klasika. Tiek kas kilo nuo atsarginių žaidėjų suolo. Lekomas, Domarkas, šeštas tritaškis. Taip, šeštas Dominiko Domarko tritaškį. Bus lemta 13 taškų. 13 taškų pritrūko Nevėžiui iki pergalės šiose rungtynėse.